Vidų glaistysim šiek tiek lenktų įrankių. Tai jie gali būti panašus į pramoninį tokį, kaip užapvalinto. Čia yra mūsų darytas. Jie dažniausiai daromi iš lapuočio medžio medienos. Iš tokio medžio, kuris turi mažiau rievių. Nes, pavyzdžiui, kokia pušis eglė, ji labai rievėta ir, pavyzdžiui, įrankis palieka žymes. Šiuo atveju nereikia, kad tos žymės liktų. Ir kiekvieną kartą įrankį prisitaikom pagal situaciją, kad jis mums tiktų. Iš tikrųjų, keramikoje labai svarbu įrankį gerą prisitaikyti. Būna, kad turi puodžiai savo pamėgtų įrankių komplektukus. Ir kaip sakoma, jeigu pameta kokį nors savo pamėgtą įrankį, tai būna rimtas nuostolis. Kitaip sakant, aš esu pametęs keletą įrankių, tai negaliu pamiršti kelis dešimtmečius. Ir aišku, kad įrankiai geriausi tie, kuriuos pasidarom patys. Ir kartais būna taip, kad tam pačiam indui daromi keli įrankiai, kiekvienai operacijai skirtingas. Nes iš tikrųjų įrankiai, kuriuos galime nusipirkti, jie yra tarsi universalūs, jie panašus, jie pritaikyti kažkokiem bendriem poreikiam. Bet vis tiek žmonės yra skirtingi, juos naudoja skirtingai ir šiuo atveju sveika net ir pirktą įrankį, kuriais prekiauja keramikos parduotuvės, imti ir dar jį patobulinti, pakeisti, adaptuoti būtent prie savo poreikių. Padailinsim vėliau, dabar tiesiog toliau klijuojam iki reikiamo aukščio. Pasitikrinkim. Koks šitas aukštis, jau praktiškai aukštį turim. Kiek centimetrų? Čia 12 bus. Jeigu glaistome siūles, tai tada iš vienos pusės spaudžiam su įrankiu, o iš kitos prispaudžiam ranka, kad negadintų mums formos, nes matot, kiekvieną kartą ranką mes jaučiam įrankį ir jaučiam jėgą, su kuria spaudžiam ir tuo būdu formuojam reikiamo storio sienelę. Dar reikia paplatinti. Koklių dydžiai yra labai įvairūs. Šitas yra daugmaž toks vienas iš stambesnių gal. Bet būdavo jie ir mažesni, ir šiek tiek didesni. Dar svarbu žinot, kad kaip ir įprasta, kad krosnį sudarydavo vienodi kokliai. Tačiau tuo metu tai galėjo būti derinami įvairūs kokliai, kaip ir mes dabar čia derinsim. Ir kvadratinius, ir apvalius tarpusavį. Kad sukibimas geresnis.
Ir dėl sukibimo ir gražumo. Dabar tiesiog platinu, tai lengvai spaudinėju ir jisai tiesiog plečiasi. Man reikia padaryti, kad būtų skersmus 16 cm. Tai žinoma, kiek lėčiau negu žiedimas. Ir lipdant pirmą visada yra darbas lėtesnis, nes tai yra kaip ir bandomasis lipdymas. O antras, trečias, ketvirtas, o 10, o 20 tai jau einasi, kaip sakoma, per keliolika minučių ramiai galima padaryti vieną kokią. Kartais kraštelį apipjaunam, jeigu norim labai lygaus. Bet šį kartą, pavyzdžiui, jisai lipdytas natūraliai toks išėjo, galim tokį ir palikti. Kad pačią briauną suapvalintume, padarytume švelnesnę, imam odos skiautę, ją sudrėkinam ir tada ją galima apžiesti kraštą. Galim tiesiog dar apipjauti, kad būtų dar lygiau. Čia medinis peiliukas ir geležiniu irgi galim peiliuku naudotis, bet medinis yra paprastai kažkaip maloniau. Ir į galą apdorosim taip, kad radus šitą dirbinį ir nežinant, kaip jis padarytas, tai bent į viršų žiūrintis atrodys, kad žiestas. Tai būna būtent ir su viduramžinė keramika gotikinė, kai žiūrim viršutinę briauną, tai atrodo, kad žiestas indas, o žiūrim apačią, vidurį matom lipdymo žymes. Noriu jį paplatinti, pastorinti, kad jisai būtų tvirtesnis. Dabar šiek tiek palyginu. Ir kaip matote, iš dešrelių lipdytas koklis gali būti visiškai lygus, taisyklingas ir pilnai atitinkantis mūsų poreikį. Ir šitą gali pasidaryti daugmaž, jeigu labai užsimanom, tai žmogus, kuris neturi nei specialaus pasiruošimo, nei specialaus išsilavinimo. Tiesiog svarbu pasiruošti gerą molį, o šitą stovylą pasidaryti gali kiekvienas bent kiek meistraujantis žmogus. Dabar, jeigu atsimenam, yra sudrėkinta šita vieta ir prie jos priklijuota visas dugnas. O vidurys turėtų būti neprilipęs. Ir mes, jeigu apipjaunam šitą visą išorės kraštą, tada turbūt, turim galimybę nukelti indą tiesiog paėmę.
Nu, gali pažiūrėti, kaip atrodo jo lizdelis.